Aš pasakysiu vieną būdą, ne visiems tinkama, bet kam tiksliai išmoksit greit jungt akordus. Tai reikia pirmiausia susirast gerą filmą, laidą ar serialą mėgstamą. Ir čia padės man gitarą groti? Super. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Gerai. Klausyk. Pasileidi. Avengers. Pasileidi. Jis trunka bet kiam minučių, bent valandą. Tai įsivaizduo. Ir tą valandą kiam minučių, kažkokia akorda, kurį mokais, va taip va minkai. Nieko, su šia ranka net negroji. Sėdi ir minkai. Sėdi ir minkai. Ir smegenyse fiksuosi pastatymas. Ir paskui minkydamas tu gali jau truputį pakelį, o pirštai pasilieka savo vietose. Nežinau, ar kamerai matys, pavadink biškai išaiškingiau pakelti minkį. Va. Ar ne? Prispaudžiu, atleidžiu. Ir viskas. Ir taip, kol žiūriu visą seriją, aš užprogramuoju smegenyse. Vieną kordą, kitą seriją, kitą kordą. Ir tada man jos jungti nebus jokios problemos. Aš dar tokį mėgstu, galiu paivainti. Prispaudė, pilnai atleidė ranką, vėl prispaudė, vėl atleidė. Toksai daugiau tarsi darbo, toliau ta ranka keliauja. Bet taip. Tada iš nulio visiškai ranka paruošta. Čia žinai, per kiek minučių, tai tu taip kol padarysi, tai padarysi gal kokį tūkstantį kartų, jeigu taip pagreitai. Gerai. Bet, jeigu aš šitaip darysiu nuo nulio, nuo laisvos rankos, tai aš bet kokią akordą vieną sudedu, laisvą ranką kitą, laisvą trečią. O taip aš vieną akordą moku sudėti ir kai reikia keisti, Nu jo, dar gali čia romėlis tavo valandžių. Aš nežinau, kad gerai atrodo.